Главно филма. Не знам. Убиял бы, сакит, как локация номер свенас. Локация номер свенас. Бункерей. Ne, tie, kas žiūrėsit video, mūsų naktinių nuotykių žengsit, nes čia tikrai ne pirmoji lokacija. Atvažiavom į pirmą. Ready? Steady. Go! Nu, aš čia patiltu visus, ko jums išieškojo. Atvažiavom į pirmą. So f*** that. So f*** that. Mes ją traktuojam kaip pirmąjį, nes mes čia atrasim pirmąjį geocache lobby. Galbūt pagaliau mums vieną kartą lobby iškojame. Pasiseks. Bandau. Tiem, kas niekada nėra girdėjęs apie geocaching, tai greitai paaiškinsiu. Tai yra appsas, per kurį galite surasti įvairias lokacijas, kur yra paslėptas lobis. Lobis nebus įspūdingas, bet pats procesas ir ieškojimas yra žiauriai cool. Dažniausiai ten paliktas lapelis, kur galite užsirašyti, kada radote ir savo vardą. Grindinė geocaching taisyklė – viską palikti taip, kaip radote. Kažkur turi būti jiems. Kur čia tipo šaudydavo? Jaučiu. Bet tai skaityk iš ten, iš vidaus matos plačia. Geras. Tai va. Tipo turėtų būti lobis paslėpti šitame. Mėginsim surasti įėjimą. Nebliam, ne? Tau, stipriau, švei. A, ir? Samoškos šviesa stipresnė yra, panašu, kad jis įrado įėjimą. Va, įėjimas. Biškis spuki, ne? Mėginsim ten lysti, ne? Pusiau. Ko biškite apspūkį? Bet čia jau įdomiau. Iš kur geriau, ne? Ką paėdė? Ek, tu čia iš kur įdomiau ir... Čia dar kažkas dar? Jo, ten galėti. Ai, dar ten tu mirs tada? Nežinau. Tu apžiūrės. Ai, ne. Ai, čia kažkoks buvo išlendėms. Psa, buvo man atrodo pasidaręs, kad veiktų ir... Ir neryš zoną. Sim telefon, pažiūrėsim, ko aš tarp būtų paslėptis. Palei idėjai esam taškį. Ne, labai šiai. Ne, parašyt, kad. O kas parašyt? Tiesiog, kad jie ir tam bunkeriai. Rimta? Jo. Tai gal pirmą apsienam? Žodžiu, parašyt, kad jie to bunkeriai, bet to bunkeriai, ačiū. Ten vizirkiai. What the f***? Pašvinskai. Ačiū, rimta. Nebijėti, biš nejaukė. Enam? Nu, einam. Atsorkė! Žiūrėk, gintarinis. Ten visi, kiek toliai gali lysti. Na, tas ten, ten baigas, arba ten gali lysti, ne, ne. Nu, čia kur sako, smėlisi ir už... Ten dieną gali kėlti ir to šaudimą, ačiū, vas. Ui, cvur! Vos nepridėškė. Tai kaip įdomu. Gal čia ir kur nors? Tai mums gal reikia pažiūrėti nuotrauką, tas toras atrodyti iš pirmo. Gal. Čia tai iš tikrųjų daug įdomiau. Paulius pažiūrės fotkę, kaip turėtų atrodyti tas lobis. Ar ne? Nežinau. Prisiaurė, ne? Jo, jo. Ne įlysti niekur. Ne? Ne. Ne. Smėlis užpilts. Antras raundas, varom į antrą bunkerį, gal bent antram bunkerį atrasim lobį. Jei atrasim lobį, tai jau pagaliau bus success. Sako čia, road. Nu ko, žaina. Čia grina jaučiu, žiūrėk, čia buvo lovas. Bet jau išdegusi. Kas čia? Ai, ai, ir jie jums galvojo mėti per to vangelį, reikia lysti. Biški, ir... Jo, visas. Bet čia didesnis. Nu, čia plačiau, biški. Čia plačiau. Bet tu kai dar geri laiptą. O, o. Čia šiandien, visas. Jūs, žymiai, jūs. Toks duslus garsus čia. Ai, ai. Čia kur toliau, daug? Nėra, ai. O, o. Šikštos paėmės. Kur? Skrištam, viršuos. Bet mes negalime nužadyti čia. Mes atsipadu. Prisilenkime te, bet vis tiek esam ten, ne? Laina. Nepapu.
pabodai? Aš ką pabodai, bet tiesiog. Čia sudužim dar. Aha. Ten į to pozį. Sėk, kokie šiuša. Tu ir nesu man smarga. Bet ką per tavo perlinti? Gyvs? Gyvs, gyvs, vis išlaps. Kokie aukšt laiko. Pašveisk su savo, pražiūrėk. Lipa mane. Vėl, čia laiko. Čia laiko. Nesimato laiktų galą. Ta šikšnus planis, ramė savo atsipūtis. Sveiktim dar į apačią. Žiūrėk, garai. Gal dar įlyst? Lendam? Aš įlyst. Nu ten jau užversta. Ten dar yra indėms. Skaityk, tokias bangeres jie pravarydavo. Ne, jūs jau čia tiesiog užverst. Tai kažkas daba iškas. Sėjant, tu pasiveisė. Tai man nebatavau ją. Pašveisk. Aš bijau. Tau šveisai ir geres, pašveisk netoliai, kiek ten yra. Ten... O, tu k***a. Ten da laipta, kiek. Ten gali būti, kad į viršą jau išlipėms. Einam atgal. Aš nebežinau, kad grįžti reikės. Aš ir nebežinau. Einam, kol būtų reiks neišsiklovė. Ar lendam netoliau dar? Man atrodo, reikia čia iki vėl ir paskiau grįžinėti. Bet mes nerasėm čia vėl, tu kiek čia ir veids daug. Aš nežinau, kol man. Bandom, ką norėčiau eit kelienas, man sunkia taip, kad tą žaselčių vaikščiai. Kojelis kaudės ir to, ne? Atvarom ten toliau. Jau šies kelienas. Per bulvę. Ką per bulvę? Ką per bulvę? Davai, varyk. Aš jau atsisėdau jau techniškai ir aš kelienas b***. Kas tai šnek? Saka? Kaip? Kaip gyvė? Jis iš tai kambarėjom. Gal čia? Ai, tipo. Tai jo, jo, vis tiek vis turėsim ant galvą. Čia gal būtų, ne? Koks tas varas šita? Prigėr, nori išlystum į čia lauk. Aš irgi supratėtaisi. Kuo varom, jaučiu patikrinti tas durelis. Jis netolėjus virs galbūt. Ir varysim atgal. Kiek kelmė yra. Turėjom grįžti atgal. Su jais duoja šikšnus sparniai jau atsikavė. Lauk. Du šikšnus, nu ką apsakyti, žinot, du un dviejų. Turėtumėm normalią susitvarkyti. Šitas bunkeris prikolas. Jei ir nerasim šito trežer, man nebus gaila. Čia jau mini epizodas gal gautysi. Švėjink kart varysi. Ne, nepamysi. Aš mėginsiu švėjink kart. Kapseniuks užstriga. Kas čia padėjai runk? Aš dėjau. Ką aš gavau? Sniegas žmogus. Sniegas žmogus. O, čia? Ai, čia vėl. O, čia vėl atvyksta. Nu čia tas paskutinis jau matau toks. Šikšnos prinitoj praeit turėtumėm. O, zdarova. Zdarova. Uliukas. Draugelis šikšnos prinis. Vaikutis. Ačiū mėra pratyvai. Tai šitoks jaučiu pasirašyt, kad mes čia buvom. Rukai. Pagrindinė taisyklė viskas sudėti taip, kaip radot.
Žiūrėk, buvo 28 mėnesį, 19 dienų. Čia prieš mėnesį. Mikoliuks, kur skaitėm komentarą. Daugiau nieko nėra, ne? Ne, ne. Bet žiūrėk, čia ir jau kečiam. Mažiai, biškį veisiau. Special knuvitį. Padedam autografus, da. 2020-2028. Opa. Šia opa. Svarbiausia daryti samošką. Švilbiškį. O, ten yra. Gerai. Kom. Tau tušinuks, nebent nori palikti. Bet nu čia jis sudrėks ir nebent. Nesilps tiesiog ant sočio. Atgal į maišelį. Pištukai irgi dėsiu maišelį. Mes. Ir so, ten davė į laiptą į virštį, pas ką dar? Oh my f***ing god. Aš sakau, ten esi man gal varom, sveika, ne? Tai davai greičiais. Ai, čia šaudykla. Čia kur mes buvom jau. Tūs laiką. Bet čia lygo už to. Nau to nenerbė. Vieš pavargo. Davai aš mėsit mūsų turi laiką. Trauk, trauk. Palauk. Pauliu, nutraukykia mano tai. Jekos, kad ten gerai atrodys, man atrodo. Nuskyk, čia žema. Ai, nu tas kalns, toks jau čia supėlts. Nu ką, po visų šitų feiliukų epizodas, man atrodo, paėjo. Ir geocachingą su Samoška dar tikrai tęsim. Pirmi trys tokie geri feilai. Ir dabar paskutinis toks su kozeriais. Bunkeris, aš vis pirms įgį bunkerį. Aš tai ne, bet starts toks su krikštu tikrai. Starts buvo siaubings, bet tas lobio atradims ir davai. Kap visą laiką šitą. Pasišveitam, laiką, subscribe, varpelį, bet ne varpą. Paudykit, kiek norit, susitiksim greta. Žodžiu, pirmas mūsų taškas... Jis pasisukau kojai beveik. Pirmas taškas yra, vadinasi, geležinio vilko taškas. Bet čia tik tai tiltas, toks ir yra aprašymas. Ne, už ką, praleidom geležinį vilką.